Penktadienio info studijoje žiūrėkite. Didėja geriamojo vandens ir nuotekų kaina daugiabučių namų gyventojams. Šiauliuose daugėja išmaniųjų šviesoforų. Unikalioje parodoje eksponatai, kuriuos vienija rožė. Labas vakaras, darbą pradeda info studija. Kviečiu susipažinti su penktadienio naujienomis. Šiaulių miesto taryba patvirtino didesnės geriamojo vandens ir nuotekų kainas daugiabučių namų gyventojams. Jas pagal savo metodiką parengė valstybinę kainų ir energetikos kontrolės komisiją. Šiaulių vandenų vadovai sako, kad kaina didėja tik keliais centais ir neviršyje šalies vidurkio. Daugiabučių namų gyventojams geriamojo vandens ir nuotekų kaina brangsta 2%. Tam ketvirtadienį pritarė Šiaulių miesto taryba. Kainas pagal savo metodiką parengė valstybinį kainų ir energetikos kontrolės komisija. Šiaulių vandenys vadovai sako, kad tokia kaina neviršyje šalies vidurkio. Tai vakar miesto taryba patvirtino naujas bazinės kainas 3 metų laikotarpiui. Vartotojam, tai gyventojam konkrečiai, vanduo brangsta 4 centais, kaip kalbu apie nuotekas ir vanduo, buvo 2 eurai be PVM kalbų. Dabar bus 2,04 Lietuvos vidutinė kaina, Lietuvoje 2,05, tai mes netgi vidurkio nesiekim. Pasak Šiaulių vandenys vadovo, jie komisijai teikė tokias pačias kainas, kokios buvo, didinti nenorėta, bet komisija vertino apskaitos prietaisų paklaidas ir amortizaciją įrenginių nusidėvėjimą, todėl kainas padidino. Iš esmės, teikdami prašymą kainų komisijai derinti kainą, mes neprašėm didinimo, teikim tą pačią kainą, bet, nu, žinot, valstybinis reguliatorius turi savas metodikas ir jie įdėjo 2% netekčių, kur daugiabučių viduje susidaro, nors jos yra realios apie 8%. Vadovas taip pat sako, kad nors vienoje eilutėje kaina didėja, bet kitoje mažėja, todėl didesnių pokyčių gyventojai neturėtų pajusti. Tai va, toks ir brangimas, ten pardavimo kaina 2 buvo mokėjo žmonės dabar 90 centų, mokės 88. Iš esmės, aš sakyčiau, kad kaina nekito. Individualių namų gyventojams kaina nesikeičia. 1 centu didėja vanduo parduodamas karštam vandenį ruošti ir tiekti vartotojams. 2 eurais brangsta nuotekų išvežimas asenizacijos transporto priemonėmis. Taip pat brangsta paviršinių nuotekų tvarkymas. Bazinės kainos įsigalios nuo šių metų rugpjūčio mėnesio. Šiaulių miestas keičiasi iš esmės. Rekonstrukcijos ir remonto darbai vyksta kone ant kiekvieno kampo. Neišimtis ir mieste esantys šviesoforai. Atsiras nauja šviesoforos Baltų statybininkų gatvių sankryžoje. Bei bus rekonstruoti ir atnaujinti dar 3 mieste veikiantys šviesoforai. Šiaulių miestas sparčiai atsinaujina. Gatvėse vis dažniau pastebimi tampa modernūs LED šviestuvai, kuriuos įmonė Šiaulių gatvių apšvietimas jau įrengė Tilžės gatvės rekonstruotoje dalyje. Na, iš tokių pagrindinių darbų, ką miestiečiai jau gali pastebėti, tai yra rekonstruota Tilžės gatvė. Tilžės gatvė rekonstruota 2 km, tai konkrečiai kalbant nuo Aukštabalio gatvės iki Gardino. Kitą pusmetį planuojam tęsti darbus ir rekonstruoti Tilžės gatvės atkarpą nuo Gardino iki Gegužių gatvės. Taip pat mūsų modernus LED šviestuvai. Uždaroji akcinė bendrovė Šiaulių gatvių apšvietimas taip pat atsakinga už mieste esančius šviesoforus. Artimiausiuose projektuose numatyta atnaujinti dar 3 miesto šviesoforus ir įrengti naują Baltų statybininkų gatvių sankryžoje. Noriu gyventojams gal informuoti, kad netrukus, na, tikimės iki rudens, atsiras vienas naujas šviesoforas mums laimėjus konkursą, tai yra Baltų statybininkų gatvių sankryžoje. Taip pat vykdant Draugystės gatvės prospekto rekonstrukciją, bus rekonstruotas Draugystės Vytauto gatvių sankryžoje šviesoforas. Na ir jau vykdant europinius projektus, taip pat šiais metais planuojama rekonstrukcija Karaliaučiaus, Gegužių ir Tilžės gatvių šviesoforų rekonstrukcija, o taip pat Gardino statybininkų Tilžės gatvių. Socialiniuose tinkluose gyventojai dažnai išreiškia pasipiktinimą išmaniais šviesoforais. Įrengus naują, vairuotojai ima burnoti dėl susidariusių spūsčių. Pasak įmonės direktoriaus, naujieji šviesoforai užtikrina saugumą. Taip, orientuota viskas į saugumą ir labai pakviesuojam suprasti bendrą situaciją. Turbūt kiekvienas grįžtame namo darbo ir matome, kad nėra pasistatyti kur transporto priemonės. O štai, jeigu ryte pamatysime
Tilžės, tai yra Lyras Gegužių gatvių sankryžoje, tai kada šviesoforas yra suprojektuotas 4 eismo juostom, tuo tarpu eismas vyksta 2 užstatyta transporto priemonių. Dabar pasakyt, kad jūs nebestatykit veik šviesoforas, tai yra viena medalė pusė, bet mes vakare grįžę. Tai aš prašyčiau į eismo saugumą kreipdėmėsi ir į supratingumą. Taip pat Šiaulių gatvių apšvietimas visus gyventojus kviečia į atvirą seminarą diskusiją apie išmaniuosius šviesoforus, kuri vyks Birželio 13 dieną 17:30 miesto tarybos ir posėdžių salėje. Lietuvos savivaldybių asociacijos suvažiavime prezidentu išrinktas Jonavos rajono meras Mindaugas Sinkevičius. Iš kelių rinktų viceprezidentų sėkmė nusišypsojo ir Akmenės rajono merui Vitalijui Mitrofanovui. Lietuvos savivaldybių asociacijos suvažiavime išrinktas naujas prezidentas Jonavos rajono meras Mindaugas Sinkevičius, pakeitęs net 4 kadencijas 16 metų buvusi Druskininkų merą Ričardą Malinauską. Akmenės rajono meras Vitalijus Mitrofanovas išrinktas viceprezidentu. Viceprezidentais dar išrinkti Lazdijų rajono, Palangos miesto ir Elektrėnų savivaldybės merai. Šiaulių meras Artūras Visockas, kaip ir kiti didžiųjų miestų merai, nesulaukė pakankamo palaikymo, tapo valdybos nariais. Suvažiavime patvirtinti Lietuvos savivaldybių asociacijos ateinančių 4 metų veiklos prioritetai. Savivaldybių finansinio savarankiškumo stiprinimas, savivaldybių skolinimosi ribojimų mažinimas, teisės disponuoti valstybinė žemė, savivaldybėms suteikimas ir subalansuotas bei tvarus regionų ekonomikos augimas. Lietuvos savivaldybių asociacija vienyje visos 60 Lietuvos savivaldybių. Nuo šių metų keitėsi neįgalumo ir darbingumo lygio nustatymo bei specialiųjų poreikių nustatymo įstatymai. Jiems pasikeitus gyventojams kyla daug klausimų, nuo ko reikia pradėti ir ką daryti. Tad neįgalumo nustatymo tarnybos specialistai ragina žmonės nebijoti ir drąsiai kreiptis konsultacijai. Aš norėčiau pasakyti, kad žmonėms, kada yra aišku, tada yra viskas gerai, nes dabartiniam kontekste nuo šių metų keitėsi tiek specialiųjų poreikių, tiek darbingumo lygio, tiek neįgalumo lygio nustatymo tvarka. Šita tvarka, aišku, yra išdėstyta mūsų NDNT puslapyje. Kiekvienas gali kompiuteriu prisijungęs, tenai gauti visą informaciją, kurią aš va šiandieną sakiau mūsų neįgaliesiams. Ir ten viskas yra išskirstyta tiek patys kriterijai, tiek nauja tvarka. Bet jeigu tikrai yra labai daug klausimų ir yra aktualių klausimų, yra jų mūsų tarnybos, vadinkim, galima, vadinkim, skambinti telefonu man ar kitiems darbuotojams ir jie pasakys, kur kreiptis ir mes tą informaciją suteiksim. Šiaulių Chaimo Frenkelio viloje atidaryta unikali paroda Rožės kodas. Parodoje iš 11 Lietuvos muziejų surinkti eksponatai, kuriuos vienyje bendras vardiklis Rožė. Parodos idėja kilo, kai Vilos parke Lietuvos šimtmečio proga buvo pasodinta beveik 1500 rožių. Šiaulių Chaimo Frenkelio viloje atidaryta unikali paroda Rožės kodas. Joje eksponuojami įvairūs eksponatai iš 11 muziejų iš visos Lietuvos. Eksponatus vienyje vienas bendras vardiklis – rožė. Parodos idėja kilo, buvo kaip ir nuoseklus įvykis, po to, kai pasodinam rožyną, rožių sodą parke, pradėjo sklandyti idėja, kad reikėtų praplėsti šitą veiklą ir šitos idėjos materializavosi į štai tokį renginį parodą Rožės kodas. Parodos kuratoriai sako, kad savo prašymą rasti eksponatus, kuriuos sietų rožė, sukėlė sumaišti tarp savo kolegų muziejininkų. Lietuvoje iki šiol niekas nebuvo į vieną vietą surinkę visų eksponatų, kuriuos vienytų rožė. Ir pamatyti yra tikrai ką. Nuo 16 amžiaus koklių iki 20 amžiaus Lietuvos grafikos lakštų. Tame tarpe yra ir porcelenas, ir tekstilė, ir drabužiai, ir šiek tiek baldų. Kad muziejų rinkiniuose kilo šioks toks šurmulys, kai mes išsintinėjom prašymą dėl eksponatų, nes nėragi tokio fondo, kad rinkinio, kad būtų surinkta viskas apie rožes. Parodos akcentas – suknelės ir kiti eksponatai iš Aleksandro Vasiljevo fondo. Parodos autoriai siekia atkurti moters buduarą. Skirčiau tikriausiai tai, kas yra už mūsų nugaras, tai yra parodos vinis, moteriškas buduaras. Stengiamės padaryti jį jaukų, įspūdingą baroko stiliaus, tokį puošnų, prabangų, elegantišką.
Rožino idėjos mecenatas Šiaulių verslininkas Stanislovas Grušas, kuris padovanojo 1300 rožių ir pavėsines. Verslininkas miesto garbės pilietis džiaugiasi, kad Rožino idėja auga ir įkvėpė parodą. Sako, yra daugiau minčių, kaip pagyvinti Vilos parką ir tikisi, kad kolegos verslininkai imsis iniciatyvos papuošti kitas miesto vietas. Reikia tik noro. Visiems patinka ta idėja, nu, augalus daugumas žmonių mėgsta, tu labiau gražo augalo ir gražiai vietai. Šis tiek atsirado papildoma trauka šitiem gražiem rūmom, šitai gražiai ekspozicijai. Turbūt jiems nesiūlio, to prasme, turbūt patys turi norėti. Turbūt niekas neprivers, jeigu bus noras, jis ir sulipdys kas nors. Atidarėme tango šokių šoko Šiaulių sportinių šokių klubo šypsena šokėjai Audrius ir Erika Blažiai. Paroda veiks iki rugpjūčio 25-osios. Vilos parke per 100 rožių jau pasodino įvairios organizacijos ir žymų žmonės. Info studijoje svečiuojasi Laimutė Tomkuvienė, Aušros muziejaus edukatorė. Labas vakaras, Laimutė. Labas vakaras. Šį sekmadienį yra švenčiamos sekminės. Norėtume, kad primintumėt, kokia tai yra šventė, kaip jas reikia švęsti ir ką ši šventė, ką ši diena simbolizuoja apskritai mūsų gyvenime. Sekminės yra metų bažnytinė šventė, tai yra šventosios dvasios atsiuntimo šventė ir pagal tradicinį kalendorių, tai reiškia jau šiek tiek anksčiau, tai šventė augalų augumo, gyvulių ganimo ir piemenų tai buvo šventė. Tai jų tokia diena ypatinga išskirtinė. Tai yra šeimos vis viena šventė, žmonės po bažnyčios susirenka namuose dar, kai turėjo savo laukus, savo rugelius, juos aplanko. Ir tenais ant rubežiaus drauge su kaimynais atsineša alaus asoti, atsineša pyrago, kiaušinių, visi drauge vaišinasi. Tai yra aplankydami rūgius, tarytum skatina ir viliasi jų augimu ir būsimu derliumi. Ką valgydavo sekminių dieną? Koks paprotys? Sekminių dieną gaspadinės pasitikusios piemenys, jie pasveikindavo gaspadinę su šventosios, su sekminėm ir už tai gaudavo ryšulėlį su sūriu, su dešra, su pyragu ir būtinai gaspadinė virdavo po 7 kleckus ir pamaitina piemenis. Sakykite, koks vaidmuo tenka piemenėliams? Kas pirmiau atsikels sekminių ragelių užtrimituos, tai ir čia geras labai ženklas. Tas paskutinis, kuris atsikeldavo, buvo vadinamas spirgučiu. Na ir jis trupučiuką būdavo pašiepiamas, tarytumiai tą dieną. Ta diena parginus bandą, visos karvelės, gyvulėliai ir avelės netgi buvo vainikuotos berželių vainikais. Dar kitur ir iš gėlių ir kitokių žolynų. Visas tas vainikavimas simbolizavo tą gerovę gyvulių augimo ir be abejo dauginimosi. Tai yra, kad nieko nestokotų gaspadorių tvarte. Tie berželiai, kurie šiuo metu žaliuoja, jais galėjo puošti namus, gyvulių tvartus, bažnyčiose būdavo pastatoma berželiai. Jie labai suteikdavo daug gaivos. Sekminių dieną prie durų iš šonų pastatydavo gaspadorius, jau pasirūpindavo berželiais arba šakomis beržų ir pastato šonuose. Tai simbolizavo gaspadoriaus
ir gaspadinės darna, bendra valia, kuri buvo labai reikalinga, sutarima visuose ūkio ir šeimos reikaluose. Na, o kaip atsidėkodavo? Kodėl reikdavo bučiuoti rankas? Piemuo, piemenėlis priėmęs tas dovanas visada iš pagarbos. Labai didžios pagarbos, kuri baigė išnykti, pabučiuodavo gaspadiniai abi rankas. Tas paprotys iš tikrųjų bučiuodavo, tik nebūtinai gaspadiniai bučiuodavo ir tėvam bučiuodavo rankas. Toks buvo pasisveikinimo paprotys. Labai trumpai apie piemenų balių. Kada mergos keisdavo piemenis ir kodėl ten tam pamiški organizuodavo šventes? Jau kaip piemuo pareina į subandą, tai tuomet jau jis ilsisi ir jisai įsiprašo iš visų gaspadinių, kurių gyvulius gano, kažkokio tai maisto. Vienos duoda dešros, kitos kiaušinių, labai dažnai kiaušiniais atsilygina, miltų, lašinių, visokių gėrybių. Tada ir su tom gėrybėmis visi piemenys suėjo į krūvą, gali būti tai pamiški, keldavo tą piemenų balių. Kitais atvejais jie apsistodavo kažkur tai vienam kieme, pas žmonės ir tuomet ta gaspadinė. Ir kiaušinienės prikepa jiem ir leidžia pasilinksminti, netgi atsirasdavo muzikantas, kuris ten visus linksmindavo. O kadangi išgirsdavo muziką, tai ateidavo ir kitas jaunimas pasišokti. Žinau, kad piemenėlių yra ir malūnininko sodyboje, tai keliais žodžiais apie puikią edukaciją, apie programą piemenėlių. Taip, mūsų Žaliūkių malūnininko sodyboje vyksta edukacija piemenėlių vargai ir džiaugsmai. O tai reiškia, koks be būtų oras, piemenys atėję pas mus randa laukiantį kerdžių, trimituojantį, pučiantį ragą ir drauge piemenauja. Ir tuomet jie pasigabina ir švilpynės, ir žaidžia įvairius piemenų žaidimus. Po to kerdžius iškepa jiem bulvių, ko dabar ne visi gauna namuose. Lauže iškeptas bulvės jie ragauja. Ir tai būna jiem didelis džiaugsmas. Svarbu, kad jiem yra linksma ir smagu. Ačiū Jums už pokalbį. Žiūrovams priminsiu, kad apie sekmines ir jų papročius kalbėjome su Laimute Tomkuviene, Aušros muziejaus edukatorė. Ačiū Jums už pokalbį. Toliau jūsų laukia orų prognozė. Bus karšta, bet galime sulaukti ir perkūnijos. O aš linkiu gero ir šilto savaitgalio. Iki pasimatymo. Birželio 7-8 dienomis meno šventė Kelmės ratas 2019. Programoje sporto turnyrai, Liudo Mikalausko ir Egidijaus Bavikino tarpukaro šlagerių programa, tautodailės mugė, vaikų žaidimų kiemelis, parodų atidarymas Kelmės kultūros centre, šventė vainikuos ugnies misterija. Svarstantiems, kuriame mieste studijuoti, siūlome pagalvoti apie Šiaulius. Šiauliai – draugiškas ir patogus miestas gyventi. Studijuodama Šiaulių universitete gali įgyti darbo rinkoje paklausių specialybių, gali tapti mėgstamiausių mokyklos mokytojų ar vertinamų savivaldos verslo specialistų. Stiprių sveikatos, inžinerijos, socialinių ar kitų mokslų profesionalų. Išsirink, kuo nori būti. Savaitgalis bus saulėtas, tačiau sulauksime ir trumpalaikio lietaus. Ateinančią naktį vyraus giedri, sausi ir ramūs orai. Pietryčių vėjas sieks vos 1-3 metrus per sekundę, o temperatūra laikysis apie 18-20 laipsnių šilumos. Šeštadienio dieną ir toliau išliks vasariška šiluma. Termometrų stulpeliai pakils iki 25-27 laipsnių karščio. Nors didžiąją dienos dalį bus giedra, vakare jums formuotis kamoliniai debesys, kurie gali atnešti trumpalaikį lietų, superkūniją. Vėjas pakeis kryptį į pietų ir neženkliai sustiprės. Naktį iš šeštadienio į sekmadienį debesys dar labiau sutirštės. Daug kur gausiai palis, viskai net ir lyjant lietui šiluma nesitrauks.
prognozuojama plus 20, plus 22 laipsnių temperatūra. Pūs nestiprus pietvakarių krypties vėjas. Sekmadienio dieną orai ims vėsti, nors prognozuojami giedri ir saulėti orai. Termometrų stulpeliai rodys jau tik plus 19, plus 21 laipsnių temperatūrą, o vėjas pūs iš šiaurės vakarų ir pasieks 4-6 m/s greitį.